Nova. La Bayana. Kas čia buvo? Žiūrėk, aš čia pažiūrėjau, kai mane atsivertęs kažkaip... Agirdė to! Ne. Žiūrėk, paspausk. Paspausk, sakau, tu neprigirdė manęs. Nu va. Toliau nebe, ai, nebe persvirtis. Vieną kartą, o aš dabar galiu ateiti. Man eit? Jaučiu. Dabar... Nuspaus, ką yra, agirdė Iron mygtuką, nuspaus. Ne. Va dabar prieik, žiūrėk, aš paspausiu, nes... tu eik. Va, gerai. Va, aš jau noriu prieit, ką dabar čia raudonas, ateik prie raudoną, prie vilnas raudonas. Va. Aha. Va. Gerai, vėl nulenk. Kas čia yra? Čia kambariukas, palauk. Aš noriu ten. But have a fish. Saka, šis virtas nieko nedaro. Aš jau palinkinėjau du kartus. Tenai yra lapis tas virtas panus. Čia finišui jaučiu, reikės atėti. Jo. Ir man tik yra toliau. Tenai matau dar vienas virtas. Palauk, tai man davo nulenkt vėl. Vėlėtinė. Ai. Fyr. Dabar... O kai to, na, nulenkiai? Negali palikt, ką, kad grįžt? Ne, nes aš nepraeit. Ai. A girdi, gal man reik? Tuo, palauk, kur tau yra? Žalė. Man žalė. Čia man yra, kur? Tai nėra. Palauk, aš tam, kad varį pasižiūrėsiu. Va. Va, žalė, žiūrė. Deivė, grįžk atgal, čia va žalė yra. Kas tava? Čia, a ne, čia gundas. Čia svirti žalė, reikia nulyginti. Kur tu esi? Aš ten ant tiek daug negaliu, atgal grįžt. Čia nulyginti. Palauk, tai geltoną reikia paspausiau, kur geltoną? Ajo, tai palauk, aš tada nainu ten į priekį, va geltoną nulyginti. Dabar atgal galiu nait. Ir va. Žalė nulyginti. Tai gerai, dabar atei. Po to, kas dabar vėletinė, ne? Mhm. Na, eik. Po to geltona. Geltona pas mane čia. Man iš kito pasi... Ir dabar ta... Ta, tai, va čia atsidaryk man. Aš tuoj, man čia reikia padrapant daiktą. Jei. Tu gavai jį, ten duona buvo. Negavau. O kas pasiimė tada? Niek. Teletavį pasiimė. Pasišyk inventorių, nes man pradinka. Ai, žiūrėjau, turi duona, jo, turi. Sveiki. Strongia room bird. Bibel kambarys. Aš jau nežinau, jaučiu nelabai galiu būti tas lapas. Jaučiu ir negali. Pas man čia iron duris. Virš durų yra. Aš turiu, galiu dispenser tau kažką padropiu. Aš, žiūrėjau, čia iron durų mygtuką radau. Par kur čia, žodžiu ta prie. Karalius vieta čia prie. Va, eiką girdė, nes čia tu turi nulenk kažką, nes man yra kaip praeit. O kokias duris su spalvos? Spalvos man yra lapis lazulį, gold. Jis yra lapis lazulį, visą kelią atgal įkait. Glemba tau, kur va. Tena yra, palau gal maiso. Ai, ne, čia va, už tų lapų yra svirtis. Tai man pasidaužyta, ne? Nu, nes kad tai nėra kaip praeit. Šlapus teimės tik taip žiūrėt. O, aš sodinu, ką gavau. Svirti nulenk, nu. Už tave svirtis, nu. Nu, ir kad tu pasimtum tą. Kaip aš tau pasimsiu? Nu, va, žiūrim, kas ten gera. Ne, torčiai. Kur tu esi? Man atrodo, kad čia nereikia... A girdi? A girdi, man atrodo, čia nebuvo galima eit, nes
Žodžiu, paspaus deimantinį mygtuką ten, kur prasikapojai. Deimantinį mygtuką paspaus, nu va. Dabar po to, kas čia... Tikėkime, čia man ir kelias atgal. O, žuvies gavau paėsti. Blemba. Aš einu pasivaikščiot, ar tau reikės atidaryti duris vėl? Nu, nelabai, žinau. Tai gerai, aš irgi turiu tokią. Kur, va, susipisau. Gali dieną padaryti, arba gali aš dieną padaryti. Aš lauką dabar esu. Na, nebent taip, palauk. Agirdi, gali padaryti dieną? Kam? Kam tu tos dienas, nu? Agirdi, paspaus mygtuką. Kokį? Ai, ta. Deimantinį. Nu, bistreja, bistreja, bistreja. Šiuo, kai čia man atsidarė tris galvą. Tu žinau, man irgi. Pabečia, sviršiu dabar eina. Svirtis, nu, ne mano, tu svirtis atsidariu. O, pas mane čiuk, pas mane čiukų čiukų kambarėjim. Aš šokti, jau, čia tamai toksai kelias gal nebus. Aš nelabai dabar norėčiau kažkokti. Aš čia stagavau, karo čia. Pala, biška, aš einu tamai į tą lauką. Čia kažkas yra, man atrodo, kad čia man reikia. Pas man čia čiukų, a girdė kažkokie čia čiukų čiukų vagonėlį, nu ne vagonėlį, o bėgiai žodžiu yra, gal pas tai bėgiu irgi. Ne. Na, nu kaip man? A girdė, aš jaučiu tau kažkaip pas... Žia, a girdė, aš matau, čia yra skylė. Jaučiu tau... Per, nu, man per tą, tau per tą skylę reik į antrą aukštą ten, kur buvom nueit ir per skylį iššokt pas mane, nes, nežinau, kitaip nėra kaip ateit. Tu, biškė, aš dabar vaikštau čia tokiam namelį, o, galiu daug visokių spalvų gavau. Ką ten gera, ženklų yra? Ženklų? Aha. Kas gera? Nieko, tenai sveikas fermer, tenai prižiūrėk mano karbytę, karvę tenai vaikštą. Aš ją nužudysiu, jam prižiūrėsiu tą karvę. Nežudyk karvę, tu jau jau šiek matė. Gerai, gerai, pasistengsiu. Papykant. Tenai vaikštų, va, žiūrėk. Ai, ką, uždės pambinsiu parašytą, mū, aš karvę. Mū. Kažkur aš sąjau, kaip slaptą įėjimą, rodau lipui viršą. O, čia, matau tave, matau tave. Jei, duris. Šok man nieko čia. Aš nematau, kur tu esi čia. Čia, matau, ir atstovai jau čia yra apdėta, kas čia. Golda, duris. Gal nelabai iššok. Man tu yra pasirinkami, kur galiu šokti. Ir vieną iš tų man reikia pasirinkti. Nežinau, rinkęs to, nes aš nežinau. Pa, aš pasižiūrėsiu tenai, jeigu naisiu. Man atrodo, kad aš ten tą pačią vietą naisiu. O, kas, gal negalim tu nudžiauti? Nežinau. Kurva tu, kurva. Man reikia yra nuktuką, kad atsitrydžiu, tai supisa duris. Nu, ne airo mygtuką, bet žodžiu mygtuką. Ladina. Ai, va, iš ten galiu nušokt. Va, va, va. Va, tau va, va. Aš va, pra ten galiu iššokt. Nu, va, tau va, čia reikia iššokt. Tik visų pir... Kaip? Ten, ai, aš aplinkų galiu apie, ten... Ai, tai, a girdė, paspausmė deimantinį mygtuką. Bet ne, pa, čia ant žemės nėra turi atstovų, man atrodo, kad čia ne ta vieta. Žodžiu, kaip... Aš pastavysiu. Nelinė, aplinkui yra daikčiukai. Daikčiukai? O, nešok, nešok! Eik pirmą deimantinį mygtuką paspaus, nes susipisim po to. Man reikia deimantinį mygtuką? Nu. Ai, va. Nu va, aš įeinu. Ir va, dabar gali paspausti. Ką tu gali paspausti? Ta ką reik? Ta gali... Nu, ne, jo gali šokti. Aš bijau, aš galiu įti į kitą vietą. Ne, aš šok į tą šok. Nes čia man reiktų, kad duris atidarytum. Nu gerai, bet atgal gerai nėra. Jau aš ir nušokau. Nu, ką tu čia padirbai? Tu, galau.
Lentų prisivogė medienos, ne? Prisivogė. Prisikapoji medienos, ne? Ne, ne. Tai kas dar? Ooooooo. Tu man ištad, ar gali aš susikapot medieną, užlipti ten? Ne. O. Mėsos, mėsos. Radau dispenserį, kuris mėto mėsą. Tuoj aš pasimsiu daugiau mėsos, tau paduosiu. O čia dar strėlių yra. Va, trauktumėt, kai čia pat kalbėjai. Aš... kaip gražu. Nelabai aš dabar noriu čia spausti. Kas čia blėt apšaudė mani? Kur kas... O kurva, kiek čia jų daug. Eik tu nakui. Gal geriau nebespausiu. Tai palauk, aš grįžtų ten prie to traukinuko. Nes ten man, nežinau, kažką reikia dėti. O čia yra traukinuks su čestu. Bet nėra kaip pat paimti. Ar dėti. Pašiau dabar, nieko neįdėti. Žiai, Deivė, Deivė. Ką? Žiai, matau tave. Kur tu? Ai, va. Ar galiu dimatinį mygtuką kokį nulėm ten gal yra? Ten yra, o tik auksinis. Čia yra. Bet kai aš už auksinį paspaudžiu, tai man pizdės. Apšauda mani su... su visokiais... nežinau. Vygis. Jau, vygis. Jaučiu man... man čia jaučiu reik, nes čia... Jau kur, va, ką kojas permirka. Kiaušai su visu šlapą. Aš einu galai. O, radau iron duris. Bet blėt, nieko atidaryti. Rakinat bistreja duris arba į kiaušius gausit. Nežinau kokias. Netau čia sakau, blemba. Nežinau. Jaučiu aš dabar grįžtu, aš turiu mygtuką, jaučiu tau papasuoti mygtuką reikia. Bet nežinau, kaip tau pa. Pro nuo nebegrįšim, ir toks yra auksinis yra kitoj pusėj. Pro nuos duris nebepraisi. Žiūrė, grįžk atgal ten, kur buvo tie vagonėliai. Ne. Nežinau. Ne, grįžau. Nu, žodžiu. Negal, nu, atkoks reik. Katastrokanus aš kaip nerealiai stoviu. Nieką daiktų įdėti. Aš tai pradėsiu, čia mygtukas, aš negrįšiu atgal. Nu eik. Man atrodo, kad ne ten reikia. O, žiūrė, dabar aš tau atidarysiu duris, ateik prie dur. Nes reik tau čia greit, nes man pizdat. Viskas jau vidai. Kas ten toliau? A ten tau buvo svirtis? Mygtuks. Kai nulenkiu, da mane apšauda. Su bazukom. Na va, bandu eit visur, mačiau dvi... O, tave mačiau. Kur? Grįžt atgal. O? Tau čia labirintą reik praeit. Palauk, aš galiu dar į kitą vietą eit. Ne, eik čia, viskas gerai yra. Ateik, ateik. O kas ten buvo yra? Nežinau, bet geriau eik čia, nes čia labirintas, toks tai man patinka. Va, žodžiu, aš pažiūrėsiu, kur čia eit reik. Šiaip yra dispenserio miršiai šiot ofišvikt, aš galiu čia kažką nuleisti, kad mano, kad dispenserį pradėtų mytis šiot of kažką nustotų čia. Ir čia dar parašyta danger, visko finčių, death. Galiu pavadysiu nušaut. Kas buvo? Nežinau. Aš bandau labirintą praeit. Aš iš apačios bandau. Nes tavęs nėra. Nu, dabar grįžtų, aš ten kažką pašoviu. Kas? Mane jaučiu pašoviai, bet aš nejutau. Kaip tam su, kaip užpakalį? Ne kaip, a girdė, kaip tu čia kalbi, ne kaip užpakalį, o kaip subinėjai. Šubinėjai. Va, radau išėjimą. Praėjau labirintų, jaučiu.
A tu man. Uai, parodyk, kur dar girdė greit. Jaučiu pats praeisi, nes čia nelabai sunku. Nelabai. Ja. Ratis vaikštai. Čia man šaukt? Tu iš čia... Aš nežiūriu. Nu. Sakau, ratais vaikštai. Tu gal turi su ko nors pasižymėti kelią? Jau dropin titulus ir taip iš jūsų galiu. Aš jau pamiršau, kur čia buvau vėjęs. Čia klavite. Va, žiūrė, ateik prie manęs, jeigu su... O, gerai eini. Va. Dabar kažkaip palei šonais tau reikia eiti. Gerai eini dabar. Super secret door, žiauriai paslaptinga duris, atidariau buvau viduj. Super secret door was infinitive. Ir tas super paslaptingos duris buvo neveiksmingos. Jo, paprikolintai. Nežinau, a girdi tu atgal eini. O tu ne ten man reikia? Nu jeigu nori atgal eiti, gal eiti ten. Ne, tai ką man daro? A čia daugiau neber kur eiti? Nežinau aš. Ai, nu... Palauk, čia, ai jau nebėr, tai tada grįžk atgal, bet... Jo, tu ne čia įeiti. Aš kur, bet jaučiu grįžti atgal dabar. Ne. Pasiklydau. Va. Ai, ne, ne, va. Ach, vėl kartu grįžau. Lembački. Wow, atsit grįžau. Šviesą matau. Yes, grįžau. Kam tu čia atgal grįžai? O tu ne tam man pasakai? Ne, tu atgal grįžai. O tu man netoriki? Ne, tu atgal grįžai. Na tu kur man reikia, man duši? Tau Iron durų reik, nu. Na tu kur tos yra? Kitam šone. Nežinai, prasti greifim. O kur? Ai, nesavau nenoriu. Nu gerai, žiūrėj, ateik, va. Rodau, va čia yra. Aš nematau tu esi. Nu tai va, kam tu klausi, kur yra, jeigu nematai. Žodžiu, aš nuo čia bandysiu praeit, nes nuo čia bus geriau. Tai, čia einam, čia einam, po to, čia einam. O tai negali tu stovėt virš tą pačią ir manęs jau parodėt? Girdi. Galiu. Tai Natalija, šiaip tai nelieko, kad valytų. Žiūrėdavo, gali ateit va čia, kur, kaip nors ateit va čia, kur aš toviu. Šitą vardą nematau. Gal prieš visus palauk ateisiu ten, kaip man, kaip akinai. Va, matau tavo vardą. Va, va čia man, tavo reikia ateiti. Oi tie blokai, oi tie blokai, susprogo nuo sorumo. A girdi, tu po manim gali pavaikščiot? Ką man po tavim? Aš tuoju vietoj, kur tau reikia eiti. Kur tau reikia ateiti, o po to nuvesi tiksliai, kur reikia. Nu kam tau reikia po manim? Nu tai, taip žymiai lygiau užtrausi. Nu tai tu sakau prasikapok. O čia to... Aš nenoriu grįžti. Nu tu vis grįžti į tą pačią vietą. Nu tai pasakiu, kur yra. Nu aš pas nežinau, ne nu. Ne, dabar reikia iškoti čia per tavį. Taip, o va čia gali ateiti? Apsisuk. Ai, va. Ne, ne, matau visi, man atrodo. Probiškai. Nu, čia biškai šviesiau, geriau matos. Nes matau tavo vardą, tu mano vardą matai? Kad tu ten toli nuo manęs, bet
Aš tavo tik kojas matau. Vakar tavo balis. Žiauri mažas toj pavo pasistengs ateiti. Kur vėl pradinga? Va. Aš čia vis toj pačioj vietoj stoviu. Pabandyk va ten palei šonus eiti. Jo. Papa. Toj pačioj vietoj.